kanteris, kol kas pražangos nėra ir gali būti, kad rizikuos. Klaipėdos Neptūnas, Elaja Braunas, 3 taškai ir pražanga. Ar jūs tai matėte? Elaja Braunas šauna tolimo metimą, lygina rezultatą. Ir dabar likus žaisti 5 sekundės ir 40-asias. Prieš jį aukštesnis, kiek lėtesnis Donatas Karolis. Atsikeičia dengiamaisiais, perimtas kamuolys, Maras Vilsonas greitajame puolime. Įspūdingas tiesiog epizodas. Čia savo oro erdvę saugo Butkevičius. Dar kartą epizodą pakartojimas. Džemaras Vilsonas jau... Jis gal net nepamatė atsėlį nuo šio Butkevičiaus. Nežiba ir Juventus. Ginčo, ai. Per Aroną Vaitą, koks dėjimas. Tomas Dimša. Iš kur tiek pykčio šiandien pas Tomo Dimšą? Dar kartą, bum, tikrai spūdingas. Sirvydis. Vienas iki galo. Opa! Martynas Echodas. Nugara į krepšį, deda tašką šiose rungtynėse. 100. Česas gynyboje prižiūri Vaitkų. Lukošiūnas. Viską pro šalį. Wow! Cedrikas Bowenas. Bėg dar kartą. Cedrikas Bowenas. Jeigu buvo labai, labai trumpai, šiandien kitos šeities nėra. Kažkas neįtikėtino. Dominikas Satanas atrodo už klubo nepasiruošusius gynyboje. Na, čia manau. Skaišo Tomas Dimša. O čia pra... O! O čia tai bent sprokstamo jėga. Kenny Gainsas. Pažiūrėkite dar kartą. Oi. Kodėl Kenny nežaidžia tinklinę? Dar kartą momentas. Kaip nunešė. Ir bandė daryti Vilniečiai. Nepavyksta to padaryti. Gydis Radzevičius pasimuša savo kamuolį į priekį. Čia tai bent Gydis Radzevičius. Kokį išpuolį dabar jis užfiksuoja. Neįsitikėtina ataka. Net užspringau. Ruškimo pamatė šį dėjimą. Taip garsiai surėkiau. Dar sykį epizodas pakartojimas. Su mesomis. Labai gražiai kamuolį prieš tai pasimušė į priekį. Gytis Radzevičius, na, štai taip. Šaunuoliai, kad pažiūrėjot visą video, sekite BetSafe LKL YouTube, Facebook'e ir Instagram'e.